Praėjusį penktadienį sostinės klubas Paša buvo kimšte prikimštas. Štai tokių neįtikėtinų, fantastiškų, pribloškiančių ir pritrenkiančių vaizdų. Čia žiūrovams pristatytas naujas 2010 vakaro žinių kalendorius ir kompaktinė plokštelė su fotosesijų užkulisiais. Tiek nepakartojamo grožio merginų dailiomis kojomis ir apnuogintomis krūtinėmis sostinės publika jau seniai nematė. Pamatyčio reginio šio grožio stebuklo susirinko daug šou biznio ryklių, atlikėjų, muzikantų, aktorių, manekenių ir visokio rango ledžių bei džentelmenų. Va, visa 69-ame danguje. Egmontas Bžeskas, Irena Starošaitė, Mija ir taip toliau žodžiu šimtai žvaigždžių, kurių šėlionės bei tarpusavio santykius ir kitas subtilybės netrukus pamatysite. Garsiausios Lietuvos garsenybės čia susirinko pažiūrėti į vakaro žinių kalendoriaus gražuolės gyvas ir pamatyti atnaujintas oleliapukytes. Nepakartojimo grožio reginį pradėjo visos 12 gražiausių merginų, kurios puošia visus 12 mėnesių kalendoriaus puslapius. Savo akise matot unikalų gamtos grožio ir profesinės teleportacijos stebuklą. Merginos įkūnijo įvairiausių profesijų atstoves, nuo dailininkių iki ugnegesių, nuo karininkių iki medicinos seselių. Tarp jų ne tik jaunos žavios auksaplaukės, bet ir gerai Lietuvai žinomos žvaigždės. 96-ųjų Miss Lietuva Daiva Nužytė, Nijolė Pareigytė, bei tuoj pamatysit. Būtent ši naujo kalendoriaus mergina, Seimo nario Ezopolino karaliaus Mažeikos draugė, susilaukė daugiausiai ovacijų. Gintarei komplimentų negailėjo ir jos gerbėja Mija. Kurios merginos labiausiai patiko? Man Gintarė. Neką labiau publiką sužavėjo ir įkaitino lenktynininkė naujoji krepšininko Lino Kleizos draugė Aušra. Tačiau daugiausiai simpatijų sulaukė nekas kitas, o pati Nijolė Pareigytė. Kuri mergina gražiausia? Iš ko? Nijolė Pareigytė. Kitaip negaliu. Atsiprašau. Arai, kuri gražiausia mergina? Kuris mėnuo? Nijolė. Man asmeniškai, vasaris, mėnuo, nylka. Krūtinę pasiremontavusi mechanikė, kabutėse, Nijolė taip pat labai džiaugiasi pagaliau atsidūrusi vakaro žinių kalendorijoje. Juk dėl savo krūtinės kadaise Nijolė labai pergyveno, labai. Čia toks ir pasiekimas iš tikrųjų, kadangi pakvietė, tai ir sutikau. Bet ne iš pirmo karto, iš kokio trečio, ketvirto. Jau ketvirtus metus iš eilės pasiūlė? Ne, šiais metais, iš trečio ir ketvirto karto. Kodėl anksčiau nesiūlė? Kaip sakai? Kodėl anksčiau nesiūlė? Matyt, nebuvau to verta. Kad paremontuotos, tai yra padailintos. Krūtinės iš proto veda vyrus, puikiai žino pačios seksualiausios dainininkės, Olelia Pupytės, Oksana, Skaistė ir Marina. Šiuos viską užburiančius ginklus merginos ir panaudojo publikos hipnozei. Duokit kasetę, sukim tą vietą, va. Kam, kurią? Va šitą, pažiūrėjau. Ir štai, pagaliau prabyla grožio ekspertai, milijonieriai, milijardieriai, verslininkai ir elito atstovai. Paklausykime jų išminties. Kokios tau krūtinės labiau patinka, natūralios ar silikonės? Gražios. Gražios krūtinės.
O gražiai tai... Man šiek tiek gražina, bet ne visada. Jeigu per daug silikono, tai jau negerai. Aš galiu pasakyti ir Oksanai, visai nereikėjo, ten visom ten aleleškim nereikėjo daryti. Iva vienintelė grupė, kuri savo išmatavimais patenkina. Net nebereiktų net silikonų. Kristina Ivanovai gal? Nu, turbūt nereiktų. Nereiktų, Kristinai ne. Vakarėlėje sukiojosi ir zvonkų pora. Nuvarginti žaginimo skandalo dainininkai nesijautė nublokšti gyvenimo audrų. Jie mielai dalyjosi savo meilės žaidimų potyriais. Kadangi Natalijos krūtinėje spurda meilė man, tai kokia ji bebūtų, ji man pati mėliausia. Tu leistum jai pasididinti? Tikrai nepritarčiau tokiam žingsniui, bet iš esmės, jeigu labai labai norėtų, tai turbūt leisčiau pačiai spręsti. Kad ir kaip Deividas mylėtų Nataliją, dainininkas tikina turėjęs priekaištų žmonai, kai šį pernai nusifotografavo vakaro žinių kalendoriui, tačiau kokių neatskleidė. Įdomu, ar scenos vilkė Irena Starošaitė leistų savo dukteriai apsinuoginti prieš objektyvą. O gal ir pati? Juk dar visai nieko, ne? Jeigu jinai būtų gražiausia, tai neleisčiau. Tačiau kalendoriai pozavusios merginos tikina, kad nuogas kūnas, jeigu jis gražus, nieko bloga. Priešingai, tai tikras meno kūrinys. O būti olele pupite, didžiulė garbė? Būnant olele mergaitė, tu privalai visada būti pasitempęs. O minusas yra toks, kad tas neigiamas visuomenės požiūris. O pabaigai pačių pačiausių ir pagrindinių šio unikalaus įvykio kaltininkių interviu. Su kuo jos gyvena, ką jos myli ir ką apskritai galvoja. Kaip šių metų mergaitės ir gražių? Na, jos be abejo, jos kiekvienais metais vis gražesnės, norėjau sakyti vis gražesnės, jos kiekvienais metais gražios, be abejo, kad gražios, visos moterys yra gražios. Šiais nuostabiais vaizdais ir baigiame vakaro žinių kalendoriaus pristatymo beveik tiesioginę transliaciją. Gražių jums akimirkų praleistų su šiomis nuostabiomis merginomis bei jų atvaizdais.